Gut. Turiu aparatas pieno gaminimo. Bet kažkaip dėl vieno nesinori dar kurt. Nes nesu niekad jo užkūręs pirmas būtų. Tai žinot, kaip ir su mėsa mano, kur auginu. Nuvežti iki miesto vis nesiryšti, todėl kad reikia daug darbų padaryti. Nuvežti iki skerdyklos, paskerst, išpjaustyt. Nu, bet susikaupsiu kada nors ir padarysiu tai. Ir nuvešim jum mėsos. O! Kiek čia turim? 15 aviokų. Ojei! Pažymėtas, taip. Tu nori bazukai aviuką? Koks jis kadus aviukas? Gražus aviukas. Ar tu soskės nori šitos? 6. 3 mamos, 6 vaikai. Vienas toks mažas labai. Ir neaiškus, kurios jisai mamos. Tai mes jį priskyrėm šitai mamai, nes jinai visų vienu buvo. Va tas va neaiškus. Čia šitos tai tikrai. Ten 2 tos tikrai. Sakykim, tavo bus, taip, jeigu nebus tavo, tai tada bus mamos roboto. Na, baziukai, su skėda pamaitinsime. Neišeina tavęs pririšt laukinės, taip? Kągi tu užpakali dabar laižai, mamai? Eik tu, aliokai tu. Va, prašau, soskė. Soskėnas. Dabar jau reikia gal? Ja. Auklytė, reikia nupraust aviuką, auklytė. Burvinas aviukas. Temk. Durniau, ką tu čia darai? Nu, durniau tu. Temk už uodegos, jį pažiūrėk įstrigo, bazai. Temk. Išgaudyk visus, pažiūrėk. Va, gaudyk. Vagi, va, įlindo kur, matai aviokas. O ta aviokas, je. Ką darysim su to avioku dabar? Reiks gaudyt? Dabar jau atskirinėjom čionai šitam va, šitoj pusėj daugėja avių, tai visus šituos ardau jau, šitas kai išleidžiu, perstatau čia, kad kuo daugesnė erdvė būtų šitom avim, o paskui jau šituos dar sekančių nešim į tą pusę. Ir gal netgi padalinsim šitą pusę, jau bus atsivedus vaikus, ir tada aną pusę paliksim, kad per pusę būtų čia pusė ir ten pusė. Ir panašiai po mėnesio laiko eriuką reiktų pradėti maitinti normaliais pašarais, kaip yra, vis valgo, bet neatskirinėt. Po kokių 2 mėnesių atskirinėt nuo mamų ir mamas tada toliau sukerkti reiktų. Šitas tai toks labai kažkoks paliūdęs aviokas. Tu ką, neduodi jam valgyt gal, mama? Pravedinėjam kursus. Kaip naudotis aparatais. Taip, tau neišeina dar tuoj. Vienas užimtas kol kas aparatas, tuoj apsūksi mamą ir kitų pabandysim pasinaudoti aparatų. Ai, tu uodegą suvalgysi, brolio, nu maladėts.
Sesytės, atsiprašau. Nu va, ir antras mokyklinukas, dardelinukas išmoko kursus. Šitas netgi gulėdamas moka. Taip. Niam, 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 niam. Pagal prognozes, tai šiemet šitos trasos nebebus jau viskas. 3 savaitgalius pasidžiaugiam ir užteks. Pernai, man atrodo, 2 te buvo savaitgaliai, už pernai 1. Tai tokios tos žiemos pas mus beliko. Aišku, jeigu dar minus 20 kaltų, nu tai gal dar bandyčiau padaryti trasą, jeigu taip neatrodys, bet jeigu jau bus nutirpęs ledas, tai nebe. Nebeverta bus. Nu, ta prasme, suprantat, kiek tai laiko ir jėgų kainuoja, ir dar dėl vieno savaitgalio veikimo. Ar nepamirštat pakartot sveikatingumo procedūrą savo automobiliams? Nepamirštat, kas 5000 reikia pakartot. Purkštukam, visai įpurškimo sistemai, darykime profilaktiką, kad paskui nereiktų remontuot. Bus pigiau, pamatysit. Kartojam, kas 5000 km. Vienas yra purkštukam valyt, kitas yra DPF filtram valyt. Man DPF filtro nereik valyt. Daug patys suprantat, kodėl. Kado.lt. Padarysiu ir jum, nes labai populiarėja. Toksai miksas avižos, miežiai, kukurūzai ir kviečiai. Labai skaniai valgo gyvuliukai, labai sveika ir priesvoriai labai geri tada būna, kalba žmonės. Vienas man, 2 užsakymai, važiuojam iki Gintaro, avižų baigėsi mano malkos, reikia atsivežti. Prišalę galai negaliu atidengti brezento. Šiaudu atvažiavo, tai tada imsiu iš vidaus. Dar turiu atsargų biškį mažesnių rulonų. Nu, neplėšys iki brezento dabar. Ataduosim šitos rulonus vietoj didelių. Daugiau reiks pakraut biškį. Čia dabar nebevažiuoja mano didysis traktorius. Visio?
nebevažiuoja. Kažkas kažką klinija. Tame trūko 10 kokių litrų. Dėl krautuvo. Gali būt, kad siurblys numirė. Nelabai tikiu, kad ties 700 valandų gali siurblys numirt hidraulikos. Pabandysim tokį padaryti dalyką. Čia toksai neplanuotas, bet... Bet išbandysim. Čia yra sunkvežimiams skirtas automatiniam sunkvežimių dėžėm. Hado revitalizantas. Ir jis tinka ir hidraulikai. Tai jeigu siurblys, pavyzdžiui, ūžia koks nors hidraulinis pas jūs, ar prastai veikia, tai kaip su vairo stiprintuvo siurbliu, taip ir su šitais. Va taip va paprastai su užvirkščiam ir jisai tikrai pataiso reikalus, tai gali būt, kad vienas švirkštas nuo 10 iki 20 litrų, pas mane 70 litrų yra, tu man čia dviejų, reikti trijų kokių, keturių švirkštų, bet nu pabandom pradžiai, jeigu į gerąją pusę kas nors bus, tai tada dar reikės užvirkšti. Ir kukurūzų susėmiau. Ir žaidžiu vyrė košę. Vaikai atsilošę. Maišo mavišą su kitom šiukšlėm. Malkos. Tokios kitokios malkos, nei jūs įpratę matyt. Nu, čiut, davažiavau. Aš nesuvedu galų, gal jūs man padėsit suvesti galą su galu. Noriu pasisėti avižų, noriu. Kad ir avim būtų, ir dar kai kam būtų. Tai mums reikia sėti, nu, kaip mes esam įpareigoti. Jeigu nesėsim pirktos sertifikuotos sėklos, tada mokėsim valstybei selekcinį mokestį. Nu, toks kaip mokestis. Tiesiog, jeigu tu nori užsiauginti savo, sėti savo užaugintą sėklą, tai tu dar valstybei turi sumokėti. Jeigu tu nenori valstybei sumokėti, tada turi pirkti sertifikuotą sėklą. Sertifikuotą sėklą vieną toną kainuoja 780 eurų plus PVM. Vieną toną. Į vieną hektarą reikia 200 kg. Iš vieno hektaro aš galiu prikulti 2 tonas, nu sakykim, nu vidurkis, 2 tonos avižų. Vienos tonos avižų kaina pardavimo yra 100 eurų. Suvedat galus. Kai ūkis sako, kad ūkininkas sako, kad jau ūkis nuostolingas, tai suvedat galus, vat sueina jum, koks čia verslas yra. Ir kiek pozityvo, tai ką jūs ten pasiekėt tam Vilniui, tai va tą ir pasiekėm. Vilnius laukiant Europos komisijos įvertinimo, kuris galėtų sudaryti prielaidą sumažinti daugiamečių pievų kasmetinį referencinį santykį. Pareiškėjams 23 gruodį išsiųstus administracinių sprendimų dėl daugiamečių pievų atkūrimo vykdymas yra sustabdomas, skelbė Žemės ūkio ministerija. Va ką mes pasiekėm. Ir jum visiems gyventojams bus sumažintas dujų akcizas. Jum nerūpėjo, jum nereikėjo, mum niešti, mum pikta dėl to. Nors mes iš tikro tų dujų nedaug ir tesunaudojam žemės ūkyje. Kiaulės, kas turi paršiukus, vištytės, kas grūdus džiovina dujom, bet esmė tai gyventojams paprastiems tos dujų akcizas. Tai vat ir dujų akcizą išsikovojom, kaip ir jau mažesnį.
Nedėkuokit, viskas gerai. Turėkit į sveikatą. Darzelinukai, visai sarmatos neturi, tai kit iš čia. Eki darzelinukai. Tuoj bazas ateis ir patems jūs. Kurgi tu? Ne. Pro kur išėjai? Ten yra. Eki darzelinukai. Ekit. O kas čia? Ežiukas apvirto? Vežliukas apvirto ir negali atskelt? Ne, visai čia smėgoja, atsiprašau. Sutrukdžiau procedūras miego. Nu, vienu žodžiu, ta mama avėja vis tiek vaiką muša. Vaikų teisės neatvažiuoja mamos sutvarkyti. Nu, tai neša mama robotą tada į tvartą jau. Kažkas tai ne to. Vanduo bėga per kažkur tai kitur. O per visur bėga vanduo, bet čia, kur turėtų bėgti, nebėga. Maladėc. Spėkit. Turi jisai termostatą ar neturi? Neturi. Arba turi, bet neveikia jisai. Kai lempa, žodžiu, lempinis visiškai reikalas. Įjungiau, prijungiau vandenį, bet vanduo nebėgo, nes buvo nedakištas šitas daiktas. Ir, žodžiu, tiesiog va taip atsitiko, išsilydė bakas. Puiki pradžia. Kur baką tokį gau dabar? Niekur negausi tokio bako, reiks lopit šitą. Žodžiu, puikiai pradžia. Varom sportuoti. Šiandien nieko neturit? Tai va, tai nors išsiaiškinsiu, kaip veikia, kokiu principu šitas aparatas veikia. Tai pirmiausia, pilnas bakas turi būti vandens, tada tas bakas vandens sušyla. Iki darbinės nustatytos temperatūros, kuri gale reguliuojasi. Ir tada pradeda veiktas mechanizmas, kuris iš bako paima ciurbliuku. Patiekia vat čia, įpila. Tada turi automatiškai įsijungti sraigę, kuri paduoda miltelių. Ir viskas šiandien varikliuku tokiu mikseriu susimaišo. Jeigu bakas tuščias, tai tada visas procesas neveikia. Ir jeigu bakas tuščias, tai tada tenas skaitina, tol kol sudegina ką nors. Ir jeigu dingsta elektra, tai čia vat ant įėjimo yra voštuvas, kuris uždaro, kad vanduo nebėgtų į vidų. Tai jeigu pirmiausia jungiat vandenį, o paskui į elektrą, tai vanduo nebėgs, kol... Nu, žodžiu, toks įmandras, į paprastas labai aparatas. Gerai, bandom. Burbuliuoja. Žodžiu, ne vis tiek neveikia. Vandenį patiekė, miltelių nepatiekė, vanduo bėga kažkur, tai vis tiek. Šitas netoks gal galas kažkaip neužsifiksuoja gražiai. Vėl įlindo. Nu visai kvailas aviokas. Už uodegos tempt reikia. Tempk už uodegos. Gerai, duok.
Aš ištrauksiu, mataigi negalima tau traukti, nemoki. Aš va, matai, kitaip ne už Vilną simsiu. Aš už ausies trauksiu, avioką. Taigi durnas gal. Lysk, lauk. Ir vėl tas pats aviokas, tas pats. Antrą kartą. Aha, kvailas aviokas. O, tiek į tai reikėjo pastovėti. Arba priedo į pilvą. Keistas krautuvas. Gal jisai tiesiog išsigando, nes į servisą paskambinau. O servisų bijo krautuvai. Tiksliau, kišenė mano bijo servisų. Tai žodžiu, aparatas veikia, viską išsiaiškinom. Tik tai aparatas apsmyžys dar. Vis tiek kažkur bėga vanduo. Ne per baką bėga, bėga per kitur. Bet bėga ten, kur niekaip nesusiję su mano veikla. Nu ir pasisegi tu šitaip man. Skilutė va, šlangutė, tiesiog skilutė kažkokia. Ai. Nu panašumo yra, kad sutvarkiau jau. Einam paklausim, ką jie čia veikia. Ką darot žulikavoti, aviokai? Trupina čiaudus? Tai va, atsirado mano variklis. Nežinau, ar čia tai yra normalu. Va, tai va, vienas nutrauktas varžtas. Du sriegiai prasukti. Tai greičių dėžės aš jau nebeužsidėsiu ant šito variklio. Super. Neturiu aš, net beturiu komentarų. Auskarus vert reiktų, ne? Nu viskas, gana išsidirbinėt, tau atiduok vaiką. Viskas. Vaikų teisės atėjo ir atėmė vaiką iš mamos. Prašom, vaikė, žiūrėk, soskė, va, kokia soskė, va, čia va, iškupo. Maladėts. Liūdna vienam bus taip. Nu, kaip nors gal. Čia visi paugulio išvirtė. Po pietuko? Metas po pietuko mėgaučiai. Todėl jie atskirose pusėse gyvena. Mama. Ką? Jie nedraugauja visai. Nedraugiškė. Oi, koks aviokas pridaliokas. Nebeturiu žodžių. Tai neveikia, šaltas bėga vanduo. Turi būti šiltas vanduo. Negeria aviokai šalto vandens. Neveikia tenas, tai ko gero perdegė tenas. Čia va yra toks daiktas, va atsisuka ir pasispaudžia jisai. Kažkokia tai apsauga. Tai visgi veikia heateris. Tik tai reikėjo šitą paspausti. Nu va, pagaliau.
sutvarkytas reikalas. Nu žodžiu, pasidžiaugiau, kad veikia. Vėl bėga vanduo kažkur tai. Karočiai. Žodžiu, tai dabar tiek įkaito, kad išsilydė. Tenas tiek kaitino, kad išsilydė. Išsilydė tai, ką vakar taisiau. Ir šitas, nu karštas, neišeina. Net rankos pridėtų ir išsipūtęs bakas. Mano remontas niekam tikės. Pakaito šitas ir vėl ištirpo visas plastikas šitas. Žodžiu. Toks išdykelis. Ei. Teroristas tu mažas. Imi teroristas ir tu soskės. O, soskėnas. Teroristinis aviokas. Toks biškiriebus aviokas. Na, ku jūs? Vakarykščiai. Tai taškučiai. Šiandien nieka nėra. Nu čia tvarka. Paruoštos avis, pamaitintas, pagirdytas. Čia turim riebę avelę. Čia kalno karalius turim. Karaliukai. Mėgat? Baziulka, kaip manai, šiandien rasim avioką kvailą įstrigusi? Ai, nerasim, nes mes ėdžius išardėm vakar. Kai kas labai mėgsta pinigus paskaičiuot, tai paskaičiuokit pas... Spėkit, nepaskaičiuokit, spėkit, kiek man traktorius per mėnesį kainuoja palūkanos už traktorių. Nu taip, greit, šaukit. 1, 2, 3. Spėjot, neatspėjot? 850 eurų palūkanų per mėnesį sumoku už traktorių. Milijonieriai ūkininkai, milijonieriai. Va, geriau nuvažiuokim parduoti malkų ir uždirbti ketvirtį mėnesio palūkanų. Vieną priekabą portalas. Ir malkos atkeliavo iki Zarinkiškio. Einam, parodysiu jums GPS meistro reklamą. Kokį įdomį. Gal nesat dar tokių bajerių matę, o gal ir esat. Tai va, yra čia 130 metrų iki sandėlio. Nuo manęs iki sandėlio. Ir ant sandėlio kabo tokia kamera įdomi, kuri daro tokius įdomius dalykus. Mes turime ugnį ir turime programėlę, kurioje turime termokamerą ir kaip matote, termokamera fiksuoja informuoja mane, kad mes turime fire, matot? Galima nusistatyti telefone, kad gautumėt pranešimus apie fire. Ir jum į telefoną ateina pranešimai apie tą ugnį užfiksuotą. Taip pat šita kamera fiksuoja šilumą, tai yra žmogus, traktorius, avis, šunys. Aš tuos pranešimus apie vis išsijungiau, todėl kad kai avis čia ganosi, man ištisai eina, kad įsibrovimas šiluma. Šitos kameros aš irgi dėsiu dar ant kitų pastatų, todėl kad nu tiesiog tai yra prevencija. Gauti pranešimą apie užfiksuotą ugnį geriau negu negauti pranešimo apie tai. Tai vat ir jūs galit paskambinti GPS meistrą ir paprašyti tokios kameros kaip pas Petrą. Jas geriau montuoti yra kelias, nes jos kaip ir anksčiau minėjau, kad veikia
bendrai su kitom kamerom, tai yra kaip vienas organas, jeigu ta kamera užfiksavo kažką, jinai pasakys valdomai kamerai, kad jinai atsisuktų į tenai ir tiesiog užfiksavo ugnį, valdoma kamera atsisuko į ugnį, prizumino, pažiūrėjo ir tiesiog tu gauni į telefoną pranešimą, kad kas ten vyksta iš tikrųjų. Nepasieksiu prieit parodyti jums, bet ta kamera turi dvi akis. Kaip ir žmogus, tai viena yra termo akis, o kita yra standartinė akis, kuri paprastą vaizdą fiksuoja. Ta kamera 24/7 veikia, jinai turi namuose įrašymo įrenginį, kaip ir kitos kameros, ir jinai filmuoja visada. Tik pranešimai į telefoną ateina, tada, kai užfiksuoja įsibrovimą zonos, ugnies įsibrovimą, gyvūnų įsibrovimą. Avis, pavyzdžiui, pastebėdavau vasarą, kad lapė, pavyzdžiui, avis gainioja, tai aš tada tai lapė einu ir sakau, nu. Va, pavyzdžiui, šiandien mes turėjome įsibrovimą. Traktoriaus įsibrovimą turėjome, o matot padangos, kiek sušyla. Tai va, pro šitas kameras niekas neprasmuks, žinokit. Po Vilniaus kelionės nepadariau vieną svarbaus darbą. Nenuploviau traktoriaus, nes nuo drusko traktoriai labai greitai rūdyja. Ačiū, kad žiūrėjot. Keep rowing. Iki. PS Aurimo filmas labai geras. Gal kokius 2-3 kartus bus ašarą. Nu, truputėlį jau spustelėjau ašarą. Visgi aš turiu dūšę, tai visi, kas turi dūšę žmonės, kai kuriuose situacijose susigraudina, tai Aurimas maladėts yra.